Sveiki visi, su jumis, kaip ir kiekvieną sekmadienį, laida Finansų akademija ir aš, laidos vedėja Šarūnė Petrašiūtė. Šiandien pakalbėsime itin svarbia tema, tai apie investavimą ir ką reikėtų žinoti apie tai, kokios yra su investavimu susiję rizikos. Kaip žinot, Finansų akademijos laidoje visuomet siekiame, kad informacija, kurią gaunate, būtų aktualiai jums, jog jūs sužinotumėte daugiau ir būtumėte labiau finansiškai raštingi. Tai šiandien mūsų studijoje lankosi Vilniaus privačios gimnazijos verslumo mokytojas Klaudijus Melys, kuris pasidalins su jumis savo ekspertinėmis žiniomis ir patarimais naudingais. Tai labas, Klaudijus. Sveiki, Šarūnė, ačiū už pakvietimą. Tikrai, man atrodo, šiandien turėsim, tikiuosi, laisvą pokalbį. Tas ekspertiškumas turbūt ateina per praktinę veiklą, kurią šiandien ir norėtųsi pasidalinti, kuo domisi būtent tie, kurie pradeda pirmosius žingsnius mokykloje. Tai visiškai teisingai Finansų akademijos laidoje visada ir siekiu to, kad pokalbis būtų labai natūralus ir jo kiekvienas klausytojas galėtų pasimti savo. Aiškiai, suprantamai, jog kiekvienas galėtų suprasti, apie ką yra tas investavimas. Ir jeigu bent vienu žmogum bus daugiau norinčių investuoti, tai tikslas bus tikrai pasiektas. Tai tada galim pradėti nuo mūsų klausimų, ne? Tai ką reikėtų žinoti prieš pradedant investuoti, kokias sąvokas, sakykime, suvokti? Aš tai visada sakau, kada mes pradedam ypatingai su mokiniais kalbėti apie šeimos biudžetą ir asmeninį biudžetą, mes pradedam nuo to, kad o koks yra tikslas. Tai man atrodo, kad pirmiausia, kalbėdami apie investavimą, mes turim matyti arba galvoti apie perspektyvą. Kam tos investicijos arba kokie mano galėtų būti asmeniniai investavimo tikslai. Pagal tai mes iš esmės turėtumėm suvokti rizikas, kurios ateina. Taip. Ir galvoti apie potencialias grąžas. Tos grąžos jos gali būti tiek teigiamos, tiek neigiamos ar ne, bet visa tai yra apie tavo asmeninį biudžetą, kurį tu krauni ir galvoji apie ilgalaikę perspektyvą. Tai kalbėdami apie būtent investavimą reikia suprasti ir diversifikavimo sąvoką, kas iš esmės yra tai, kad kaupti vienam tikslui, ar ne, kuris gali būti orientuotas, bet skirtingose investicijų rūšise ir naudotis būtent skirtingomis platformomis arba skirtingais objektais. Tai čia, taip sakant, kaip yra tas posakis, kad negalima visų kiaušinių laikyti vienoje pintinėje. Jo, labai paprastai tai iš tikrųjų paskatinti ar ne galvoti, kad reikia kuo daugiau kaupti skirtingose vietose, taip mes išskaidome rizikas. Na, rizikų valdymas yra vienas svarbiausių dalykų, lygiai taip pat, kai mes saugome arba tam tikrą turtą arba tam tikrus objektus, niekada jų nesaugome vienoje vietoje. Ne? Mes tengiamės tai išskaidyti, tai lygiai tas pats yra labai svarbus investavimo objekto tikslas. Turėti kuo daugiau tų vadinamų kiaušinių, ar ne, ir juos tada skirtingai matyti, taip pat galvoti apie tai, kad pastoviai reikia jais domėtis. Taip pat labai svarbios ir skirtingos turto formos, ar ne, turto klasės, tai yra akcijos, obligacijos, nekilnojamas turtas. Mes turim suvokti ir šias sąvokas, kas tai yra, kaip jos yra prieinamos. Manau, kad tikrai galima daug kuo pasidalinti, bet iš tikrųjų yra labai geras toks ekonominių terminų žodynas, kuriame yra labai aiškiai surašyti terminai, kurie yra būtent skirti ir susijęs su investavimu. Dažniau galbūt yra naudojami angliški terminai negu lietuviški, ar ne, bet galvojant apie terminijos kūrimą Lietuvoje, mes irgi turėjom ne tik neužmiršti tai, kad labai dažnai kalbėdami apie investavimą turim Lietuvoje daugiau kalbėdami kalbą angliškais terminais, mažiau lietuviškais. Tai neužmiršti ir kurti tos terminijos, ją adaptuoti, pritaikyti ir panašiai. Tai vat tos terminologijos turbūt galima ieškoti įvairios, tiek lietuviškos, tiek angliškos, kuri tikrai būtų naudinga. Ir jeigu dar kalbant, pavyzdžiui, apie pačias sąvokas, aš bent jau klientams, kalbant apie patį investavimą, visada kalbu ir apie likvidumą.
Tai gal gali irgi žiūrovams paaiškinti, kas tas likvidumas? Be abejo, tai likvidumo svarba yra nebejotinai reikšminga investavimo terminuose. Kai kalbam apie likvidumą, tai kalbam apie potencialią grąžą ir būtent tas likvidumas yra pateisinamas per tą būtent grąžos sąvoką. O kokios, sakykime, yra rizikos susijusios, ar ne, o žiūrint plačiau? Na, sakom, čia investuokit tuos pinigus, dėkit, čia jūs uždirbsit milijonus, arba jeigu ne milijonus, tai ten 20% plus. Tai man kaip kitą kartą žmonės irgi pradeda kalbėti apie investavimą ir sako, aš čia buvau konsultacijoje ir man tikrai garantavo, kad aš 20% tikrai uždirbsiu. Tai nežinau, kas jums galėjo tiek garantuoti, nes tos garantijos, jos tokios, nėra. Tikrai mes negalim kalbėti apie tokius didelius skaičius. Pirmiausia, reikia galvoti apie infliacijos defliacijos poveikį, kuris ypatingai pastaruoju metu turėjo didžiulę įtaką, jeigu žiūrėsim apie Lietuvos ir pasaulio ekonomiką, Europos regioną be abejo taip pat. Toliau yra svarbus dėsnis būtent apie rinkos riziką, palūkanų normos riziką, kredito riziką, kas yra alternatyvus valstybės reiškiniai arba pasaulio ekonomikos reiškiniai, kurie taip pat turi įtaką jūsų investavimo rezultatams. Toliau yra asmeninės rizikos, vėl čia mes grįžtam prie diversifikavimo, tai kiek jūs turite išskaidytą portfelį, kiek tame portfelyje yra skirtingų įmonių, įstaigų, veikiančios skirtingose srityse, nes tai akumuliuoja arba duoda tą pridėtinę vertę ir sukuria finansinį rezultatą arba finansinį kapitalą ir tos investicinės grąžos galutinį rezultatą, kas va čia tie 20% tokie keista, bet tikrai nebūna tokie dideli, jeigu žiūrėsim iš tos praktinės perspektyvos, tikrai mes tokios garantijos negalim duoti, ar ne, bet kad tai turi ilgalaikę perspektyvą ir būtent va čia tas laiko terminas ir grįžtant jis yra labai labai svarbus. Reikia suvokti, kad ta nauda ateina per skirtingus vienetus ir per skirtingas pusės. Dabar dar taip pagalvoju, kad turbūt viena didžiausių rizikų tai yra žmogaus emocija. Be abejo, kad čia, mes jau pereinam prie tos behavioristinės ekonomikos arba būtent behaviorizmo iš savęs, tai yra veiksmų, asmeninių ar ne, sprendimų priėmimo ar ne, teorijų. Ką veikia emocijos, ką veikia tam tikras prieraišumas, ką veikia, kaip aš kaip žmogus funkcionuoju ir kaip tuo dalinuosi, ar ne? Tai yra labai populiarus tyrimų laukas, ypatingai šiuo metu, jeigu žiūrėsime tiek ekonomikos, tiek vadybos moksluose, yra investuojama būtent į supratimą ir būtent to sprendimo priėmimo ir kiek yra paveikiami apie elgseną, taip, elgsenos ekonomiką, taip. Nes, šiaip bendrai žiūrint apie klientus, ar ne, jau kalbant, tai kai paklausi, ką darytumėte, jeigu, pavyzdžiui, jūsų turimos investicijos 3-5 metus neneštų jums grąžos. Ir tada dažniausiai pasirinkimai, vieni, kas labiau supranta, nedarau nieko, tiesiog laukiu, o kiti traukiuosi atgal ir atsiimu pinigus. Ir aš taip galvoju, kad tai yra esminis akcentas, kodėl žmonės išsigąsta investavimu, nes pamato trumpuoju laikotarpiu minusinę grąžą, taip sakant, pinigų praradimą ir tada atsiranda išgąstis, kad, mano pinigai nėra tas pozityvusis atvejis, jau kiekvieną kartą auga, bet yra ir tie rinkos svyravimai. Taip. Tai bet prieš tai buvusių klausimų mes, man atrodo, aptarėm, kas tą gali tam turėti įtakos ar ne, bet būtent iš elgsenos pusės labai man patiko tavo patirties pasidalinimas apie tai, kaip su klientais, o aš tuo dalinuosi su mokiniais. Mokiniai, ar ne, visada yra orientuoti į greitą rezultatą, turi atsipirkti čia ir dabar, turi matytis aiškus kažkoks, ypatingai su jais. Tada aš panaudoju. Ir minuso
būti negali. Negali. Bet kalbant apie būtent mokinių perspektyvą, kokį aš pavyzdį sakau, žinokit, čia ne 100 metrų bėgimas, tai yra didžiulis maratonas, kurį jūs turit. Ir tada ateina supratimas, kad kaip tai reikia pasiruošti. Ne, vat vėl kažkoks, man labai patiko, kai tu pradėjai šią laidą, tai yra tai, kad kuo paprasčiau paaiškinti, ne? Tai vat, tokiais, man atrodo, žemiškais ir paprastais pavyzdžiais, kurie yra mūsų kasdienybėje, tai ir padeda suprasti sunkius reiškinius, nes ekonominių terminų žinojimas, jų supratimas kasdienoje tikrai gąsdina. Ir čia vėl turbūt irgi potencialus elgsenos. Natūralu, kodėl mes esam veikiami kaip individai ir kas sąlygoja mūsų tokią elgseną. Tai yra tai, kad ne tik dėl to, kad mes neturim rezultato kažkokio, tai kuris prisidėtų, bet ir tai, kad norime visada greitų atkarpų, kurios suformuotų galutinį rezultatą. Ir kiekvieną kartą matyti tik tai pozityvą. Taip. Nes jeigu iš karto pradedam matyti, tada ir žiniasklaidoje labai suaktyvėja straipsniai, jog žiūrėkite, ten kaupti, taupyti, investuoti neapsimoka, nes dabar fondai yra minusiniai, nes yra rinkos svyravimai. Bet bendrai kalbant, pavyzdžiui, apie cikliškumą, tai vis tiek, bet kokiu atveju ekonomika kyla į viršų. Aš tai juokauju, tai aišku, kad taip, bet mes kalbėdami, kada pamatau tokius straipsnius, aš irgi juos mėgstu pasimti kaip praktinį pavyzdį ir tada sugrįžti pas mokinius ir sakau, žiūrėkit, atsimenat ekonominį ciklą, apie kurį mes esam kalbėję? Taip, atsimenam. Sakau, gerai, kaip jūs vertinate šį straipsnį, būtent tos teorijos, kurią mokotės pagrindą, kad viskas yra cikliška? Ir ne, kad ekonominėje kreivėje visada yra ekonomikos pakilimas ir ekonominis nuosmukis, ar ne? Ir kaip tai veikia, ir tada kaip tie principai atsiranda ir sunkiuose supratimo galbūt kažkokiuose tai klausimuose. Tai šiuo atveju, pavyzdžiui, jeigu žmogus investuoja periodiškai, taip, tai jis vienreikšmiškai laimi šitoje situacijoje, nes jis tiesiog tuo momentu, sakykime, nusiperka ten akcijų ar obligacijų pigiau. Tikrai taip, ta prasme, periodinio investavimo tikslai, man atrodo, yra dėl to ir pakankamai suprantami ir tai mes galime matyti ir daugelio, ar tai imsim Lietuvos, ar tai imsim užsienio įvairių ekspertų, praktikų pasiūlymų, tai kad periodinio investavimo rezultatai yra tie, kurie turi nešantį naudą. O kalbant apie vienkartinį investavimą, ką reikėtų žinoti apie tai? Nes čia turbūt ir laikotarpis labai daug savo duoda, nes periodinis investavimas, man atrodo, daugiau mažiau žmonėms jau yra suprantamas. Kiekvieną mėnesį skiria atitinkamą pinigų sumą ir ją investuoja į pasirinktus kanalus, sakykime taip. Bet kaip yra su vienkartiniu investavimu, ką reikėtų atkreipti dėmesį? Aš vėl grįžtu prie tų įvardintų investavimo tikslų. Jeigu aš neturiu tikslo gauti čia ir dabar ir tą vienkartinę tokią grąžą, tada tai tikrai neapsimoka ir geriau daryti periodiškai ir nesusipažįstant ir suprantant būtent to prasmę. Kalbant apie patį vienkartinį investavimą, reikėtų vėl grįžti prie sumų. Ir man labai patiko, ką tu pasakėjai apie tai, kad reikia skirti pastoviai. Aš vėl grįžtu prie asmeninio biudžeto temos. Aš visada šeimos ar asmeninį biudžetą, kurį skaičiuojam, visada turim taikyti tokią 20% taisyklę. Aš irgi visada apie tai kalbu. Taip, ir man tai yra esmė. Jeigu tavo 20, tai yra nuo tavo ateinančių pajamų, 20% visada turi būti skirta netikėtumams arba investavimui arba kažkokiems kitams tikslams. Tai tos 20% rėmose, jeigu telpa tos vienkartinės investicijos kažkoks rezultatas, jinai aišku gali būti ir tikrai ilgalaikiška ta vienkartinė investicija, bet jeigu jinai atneš tą sumą, kuri gali suformuluoti tau reikiamą naudą atitinka, tada verta tą daryti. Jeigu ne, geriau rinkti saugesnį variantą, periodišką, labiau išskaidytą, diversifikuotą ir susipažįstant su skirtingomis sritimis. Nes ne tik tu turi stebėti apie tai, čia prie tų
pirmų klausimų, ar ne? Tai yra ir ekonominių rodiklių supratimas, Taip. ir sektorių nešamas rezultatas. Tu turi suprasti sektorius, į kuriuos tu investuoji. Ar tai bus sveikatos ar ne, kompanijos, ar tai IT kompanijos, ar ten dar kažkas. Kaip tie sektoriai, kokį rezultatą neša, kaip jiems sekasi ir kokios tos ekonominės prognozės yra daromas, nes tam yra labai svarbu stebėti centrinių bankų ir komercinių bankų teikiamus pasiūlymus, Pasaulio banko ataskaitas apie tai, kokios ekonominės prognozės. Ir tada jau kokios prognozės bus, yra tarsi tendencingos, kurios gali formuotis, ir tada jau atsiranda kitų reiškinių analizė. Ką mes jau prieš tai aptarėme, ar ne, apie infliacijos, defliacijos reiškinius, apie karų poveikį, kuris irgi turi savo, ar ne, valiutų poveikį, sąryšį su aukso rodikliais, naftos, ar ne, situacija. Ir vėl mes visą tai turim modeliuoti į didžiulę struktūrą. Tam reikia žinių, tam reikia kritiško mąstymo, tai yra sunku suprasti, tam reikia vėliau ir daugybės iš tikrųjų matematinių gebėjimų. Tai čia vat vėl, kada yra sakoma, kodėl reikia, turi mokytis matematikos, ar ne? Kodėl labai tas svarbu, ypatingai kalbant apie pradinį mokymą, yra labai svarbus matematinį, nes tai yra elementarių pagrindų ir veiksmų formavimas, kuris turi didžiulės įtakos tų sunkių reiškinių, apie kuriuos mes dabar diskutuojam, supratimui ir gebėjimui juos analizuoti. Ir man kažkaip, nežinau, momentaliai atėjo ta pati idėja, kodėl atsirado ir pensijų fondai, ne, su valdytojais, jog iš tikrųjų didžioji dalis visuomenės neturi reikiamų žinių, jog galėtų patys eiti investuoti į akcijas, obligacijas, kažkokius kitus fondus, nes tai reikalauja darbo. Taip. Nuolatinio darbo, tobulėjimo, domėjimosi. Tai tam yra sukurti specialūs įrankiai, kurie padeda tiems, kurie neturi nei noro, nei laiko, nei ambicijų tuo domėtis. Tai yra dalis žmonių procentaliai tikrai labai maža, kur Lietuvoje gali tai daryti patys, tiesiogiai investuoti į kažkur, bet didžiai daliai fondai yra realiai vienintelis pasirinkimas, norint užsitikrinti saugesnę ateitį, finansiškai tvirtesnę ateitį. Tikrai taip. Tai prasme, mes šiuo atžvilgiu turim tas tokius ir paramos įrankius. Ir turbūt vėlgi komunikacijos valstybėje ir mūsų visuomenėje trūksta apie tai, taip, kas tai yra iš tikrųjų. Ir dažnu atveju priešinasi komunikacija. Ir čia vėlgi natūraliai ar ne sąlygoje buvę reiškiniai, ar ne bankų griūtis, natūralūs reiškiniai, kurie formavosi per tą 30 keliarių metų patirtį būtent Lietuvos kaip nepriklausomos valstybės. Nors turim, žinot, taip stebi ir galvoji, taip buvo visko, bet tai yra viena labiausiai fintech pasaulio valstybių kotiruojama, kur turi nerealią investicinę aplinką. Ne? Turime saugumą, kuris užtikrina tikrai daug galimybių Lietuvai kaip valstybė, ar ne? Ir tarsi tai turėtų būti labai stiprus ir kitose valstybėse labai veikiantis būtent tokią procedūrą kaip investavimas veiksniai pasitikėti. Bet visuomenės nepasitikėjimas auga iš papildomos, ar ne, papildomų sukurtų ratų, kažkieno vatų nesėkmių, kurios yra iš draugui perdodamas, man nepasisekė pirmą, antrą kartą, absoliuti nesąmonė, yra vadinamas skemas ir aš to nepasitikiu. Aš tokius žmonės mėgstu vadinti marytėm arba kaimynėm, nes tokių kiekvienas turi žmogus savo aplinkoje, kur kažkada investavo, nepasisekė ir tada tarsi savo tą nusivylimą perkelia kitam žmogui, jo kur tu nebandyk, nedaryk, nors net nežinoma, į kokius įrankius buvo bandoma ir investuojama ir kodėl iš tikrųjų ta investicija neatsipirko ir neuždirbo. Ir čia tas laikotarpio klausimas turbūt yra, jeigu žmogus investuoja į rizikingas rinkas ir tikisi ten per keletą metų tapti turtingu. Tai aš skau, tai laikotarpios arba kaip ją paaiškinti žmogui.
Aš manau, kad apskritai viskas priklauso tikrai didžiąją dalimi nuo švietimo ir nuo to, kiek mes tą stengiamės perduoti. Yra skirtingos visuomenės grupės, ar ne, bet vis tiek valstybėje mes tikrai turim žiūrėti ir kokiais tarpsniais mes tas ekonominės žinias perdavinėjame. Tos 30 metų nepriklausomos Lietuvos ekonominis raštingumas pas mus yra labai prastas. Pamokų skaičius buvo vienoks, ar ne? Šiemet tai yra pirmi metai, kada pasikeičia ši sistema ir buvusi tik 1 valandos per 12 metų, 35 valandų, taip jeigu skaičiuosim, per visą mokymosi procesą. Buvusios žinios buvo tik 35 ekonominio raštingumo, kurį turi suprasti ir rinkas, ir visą ekonominį pasaulį, visus tos terminus, kuriuos čia mes aptariam, verslo subjektus, jų sandarą, tada vadybinius procesus ir panašiai, ar ne, tiek laiko. Ir tai kaip mes galim formuoti kažkokį pasitikėjimą. Mes per kitus dalykus šiek tiek irgi apie tai kalbam. Ar tai bus geografijos, ar tai bus matematikos. Yra tam tikrų vietų, kur reiškiniai, kurie yra naudingi, bet jie niekada neaptariami iš ekonominės perspektyvos, nes ilgus metus buvo daugiau dalykinė perspektyva perteikima. Todėl mes tikrai turim natūralų žinių stygių vien iš tos pusės. Tikrai valstybė daro pažangą, verta paminėti Junior Achievementą, verta paminėti Laisvosios rinkos institutą. Tai tikrai dvi organizacijos be galo daug prisidedančios. Ir su viena, ir su kita jau turėjom laidą. Tai labai smagu, nes tai yra dvi įstaigos, kurios prisideda metodinių priemonių kūrimu ir sunkius dalykus bando paaiškinti paprastai. Ką darom ir šitoj laidoj. O gal galėtum pasidalinti savo patirtimi, kokius, nežinau, ekonomistus sekti arba žmonės, kurie domisi investavimu, kokias knygas skaityti, jog žmogus pats galėtų labiau suprasti, apie ką tai yra? Warrenas Buffettas. Tikrai vienas iš tų, kurį reikia paminėti, žmogus turintis ilgalaikį matymą, jo išsilavinimas, visa kita kritinis požiūris. Mes tekstus galim vertinti vienaip arba kitaip, kokie jie yra, nes ten tikrai rasim visko, bet tai yra vienas iš tų, kuris yra analizuotinas būtent žinių atžvilgių. Tada aš turėčiau tokias dvi knygas savo pasirašiau, tai Benjamino Grahamo Protingas investuotojas ir Filipo Fischerio Paprastos akcijos ir nepaprasti pelnai arba The Common Stocks and Uncommon Profits. Kad suprasti šiuos reiškinius aš tikrai rekomenduočiau, tai yra dvi tokios tikrai žinomos knygos, vertos pradmenims, bet aš tikrai kritiniam požiūriui klausyčiau įvairių podcastų, socialinių tinklų. Tikrai Lietuvoje komerciniai bankai, tiek Swedbankas, tiek SEBas aktyviai tą daro ir su jaunimu, ir su kitomis visuomenės grupėmis. Tai tie patys mūsų aptarti pensijų fondai, aptartos skirtingos reiškiniai. Tai yra geras turinys, kuris tikrai yra išeinantis ir kurį vėliau irgi naudoja kaip pavyzdžius. Ar ne? Tai man atrodo, kad galima minėti ir kitas organizacijas, bet šitie būtų tokie mano turbūt pasiūlymai. Labai keista, kad nepaminėjai, nes dažnu atveju, kai išduodu šį klausimą, visada išgirstu turtingas tėtis, vargšas tėtis. Tai šiuo atveju džiaugiuosi, jog televizijos žiūrovai išgirdo naujų knygų, kurias galima skaityti, jog patobulinti tą savo turimą žinias. Ir jei gali labai trumpai pasidalinti dar savo kaip mokytojo patirtimi. Kaip viskas vyksta su mokiniais? Aš tai turiu be galo tikrai didžiulę galimybę dirbti su mokiniais, kurie investavimą supranta ir daro. Ir čia yra tėvų labai didžiulis vaidmuo, kur 5-okas arba 6-okas, sutikęs mane koridoriui, sako, žinau, kad tu esi ekonomikos mokytojas. Ar galėtų man padėti suprasti, nes man tėtis davė galimybę investuoti.
Ir tą aš matau telefone, naudojantis programėlėmis, viskas. Ir tai yra, man atrodo, fantastinis santykis. Mes turim pavyzdžių. Mano mokiniai prieš 2,5 metų laimėjo 1 vietą pasaulyje investavimo konkurse simuliacinėme. Tai yra tai, kad Lietuvoje gyvenantis ir besimokantis mokiniai domisi papildomai, jiem yra aktuali šita tema, jie verčia apie ją kalbėti, norėdami nekalbėti apie visą tai, ką mes jau aptarėme, ar ne, ir tiesiog kalbėti apie procesą, bet tada aš grįžtu ir stengiuosi sugrąžinti perspektyvą visumos. Tai, kad mes galėtumėm analizuoti ir jie galėtų pasiekti geresnių rezultatų. Tai, man atrodo, va čia yra ta investavimo sritis, kiekviena pamokas stengiasi suprasti ir tikrina mano žinojimą, kas verčia ir pačiam domėtis, nesustoti ir ypatingai kalbant investavimo temą, aš tikiu, kad ne vienam ir mokytojui, kuris dirba Lietuvoje, tai yra sunkus procesas. Daliai tai buvo tikrai to, ko jie nematė, ko galbūt neturėjo galimybės, o dabar viską tiesiog įjungia. Tai vat aš tiek pavyzdžių, turbūt šiaip daug jų yra, bet galbūt kitiem kartam. Super, tai ačiū tau labai už šį puikų pokalbį. Aš tikiu, kad Marijampolės televizijos žiūrovai, tie, kurie nuolat stebi Finansų akademiją, tikrai sužinojo šitą naujo apie investavimą, apie susijusias rizikas ir nuo šiandien jausis drąsiau tai darydami. Tai ačiū, Klaudijau, jog atvykai ir pasidalinai savo žiniomis. Tai ačiū už pakvietimą.